Prezidentas Gitanas Nausėda, duodamas interviu televizijos kanalui LNK, valdančiosius apkaltino melodramų kūrimu ir vietoj jų esą valdantieji turėtų nedrebinti politinės sistemos pamatus, o atsisveikinti su kitais dviem į čekiukų skandalą įsipinusiais politikais ir dirbti toliau. Tie politikai – tai finansų ministrė Gintarė Skaistė ir kultūros ministras Simonas Kairys. Apie prezidento pasisakymus ir dabartinę politinę krizę kalbame su Vytauto didžiojo universiteto docentu Ignu Kalpoku. Sveiki, pone Kalpokai. Labą dieną. Jūsų manimo, ar po šios prezidento išsakytos kritikos šie du ministrai dar turi laukti Liepos vidurio, kuomet visa vyriausybė grasina atsistatydinti, ar vis dėlto tą iškart padaryti? Na, ko gero, jie jau anksčiau turėjo būtent tą padaryti ir pasitraukti iš pareigų, kuomet visa šita istorija tik pradėjo rutuliotis. Bet manau, kad dabartinėje situacijoje, bet kuriuo atveju, bus laukiama iki dabartinės vyriausybės darbo pabaigos, kad ir kokia ji būtų, ar su pirmalaikiais rinkimais, ar jiems nevykstant tiesiog atsistatydinus vyriausybei. Ir na, ta situacija tikrai nebus ko gero palanki nei tiems politikams asmeniškai, nei juos delegavusioms politinėms partijoms. Mes apie tai šiandien teiravomės ir savo skaitytojų Facebook paskyroje, LRT paskyroje, ar palaikote prezidento Gitano Nausėdos poziciją. Ir didesnė dauguma, 80 balsavusių, mano, kad taip ministrai turėtų atsistatydinti. Pone Kalpokai, apskritai apžvelkime dabartinės tos politinės krizės, kaip prezidentas sakė, politinės sistemos pamatų drebinimo, visus interesus, naudą ir nenaudą. Konservatoriai, štai ir politologai diskutuoja, vieni sako, kad tai yra puikus ėjimas, kiti mano, kad tai yra partijos skandinimasis. Kaip jūs vertinate? Na, iš tikrųjų, ko gero, ir patys konservatoriai savo viduje nesutarė, kuris iš tų dviejų variantų, ir tą mes puikiai matom. Bet aš būčiau su tais, kurie sako, kad tai tikrai nėra labai apgalvotas ir ilguoju laikotarpiu racionalus variantas, nes jei iki šiol, na, bent jau ta rinkėjų dalis, kuri daugiau ar mažiau buvo linkusi balsuoti už dešiniąsias partijas, įskaitant konservatorius, na, matė juos kaip tam tikrą solidžią politinę jėgą, valstybišką politinę jėgą, ir patys konservatoriai labai stengiasi savo tokį įvaizdį palaikyti, tai dabar, ko gero, mes kaip tik juos matom kaip tokią, na, politinė jėga, kuri yra susikoncentravusi į savo pačios politinius žaidimus, o kartais galbūt netgi tampančią įkaitę savo vadovų, bent jau kol kas esamų vadovų, impulsyvumo, ir susidaro toks įspūdis, kad įžeistų ambicijų. Ir tai, žinoma, jiems tikrai nepridės naudos, galvojant apie tolesnes rinkiminės perspektyvas. Taip, dalis jų rinkėjų tiesiog neturi kur pabėgti, bet aš tikrai įsivaizduoju liberalesnę dalį pereinant arba į liberalų sąjūdį, arba kai kuriais atvejais net ir į Laisvės partijos rėmėjų gretas, konservatyvesnę galbūt nugravituojant link nacionalinio susivienijimo arba kitų politinių jėgų. Ar norite pasakyti, kad kiti valdantieji partneriai gali išlošti iš šios krizės? Kol kas ir viena, ir kita liberali partija šitoje koalicijoje tikrai atrodo solidžiau ir na, mažiau prisidedanti prie to valstybės vairo siubavimo, tikrai ir taip jau esant labai sudėtingoms aplinkybėms. Ir ypač stebint, tarkim, liberalų sąjūdžio komunikaciją, tai panašu, kad jie tikrai yra nusiteikę gaivinti tą savo seną rinkiminį šūkį apie tai, kad jie yra sveiko proto dešinieji, ir na, parodyti, kad jie čia yra tas racionalus, suaugęs žmogus šitoje koalicijoje, o ne didesnieji koalicijos partneriai. Pone Kalpokai, kalbant apie opozicinės partijas, galbūt didžiausias akcentas yra socialdemokratams, nes jie labai aiškiai sako, mes pirmalaikių rinkimų idėją palaikome ir nesikratytume atsakomybės formuoti vyriausybę.
Matyt, kad socialdemokratai remiasi savo aukštais reitingais. Visos apklausos rodo, kad už juos daugiausiai rinkėjų balsuotų, jeigu Seimo rinkimai vyktų artimiausių metų. Bet ar toks pasitikėjimas socialdemokratų savo rinkėjais yra pagristas, turint omenyje, kad na, ir vienas jų lyderių, Jonavos meras Mindaugas Sinkevičius, visgi yra kažkiek įsuktas to čekiukų skandalo. Gali būti, kad ir kiti socialdemokratai vis labiau įsisuks į jį. Kaip manote, ar socialdemokratų tokia ramybė yra pagrįsta? Na, ko gero, neliks politinių jėgų, kurios nebūtų vienaip ar kitaip įsuktos į šitą skandalą. Tai aš manau, kad tikrai bus visiems tų labai stiprių reputacinių dėmių ir kita rinkiminė kampanija, kada ji bebūtų, ar dabar, ar po pusantrų metų, tikrai bus sudėtinga ir reikalaus daug darbo atstatant rinkėjų pasitikėjimą. Bet žiūrint apskritai, na, kodėl socdemai iš opozicinių jėgų atrodo labiausiai pasiryžę eiti į priešlaikinius rinkimus, tai taip, vienas paaiškinimas yra jų reitingai. Kitas dalykas yra, kad rinkimai reikalauja tiek finansinių resursų, tiek organizacinių resursų, galų gale reikia turėti žmonių, kuriais būtų galima užpildyti tiek daugiamandatės sąrašą, tiek vienmandatės apygardas. Ir, na, socdemai yra didelė partija, turinti stiprius skyrius, daug patikrintų kadrų, kad galėtų greitai, operatyviai šituos dalykus atlikti. Tuo tarpu, jeigu mes žiūrim į opozicinės partijas ir ypač į valstiečius, kurie yra nukraujavę po skyrybų, Skvernelio demokratus, kurie po tų pačių skyrybų dar nėra išsiplėtę nacionaliniu mastu pakankamai tvirtai, jiems sudaryti tiek daugiamandačius, tiek ypač stiprius vienmandatininkų sąrašus tikrai taip greitai bus sudėtinga. Ir tai gali būti vienas iš paaiškinimų, kodėl jie rodo gerokai mažesnį negu socdemai entuziazmą. Bet tuo pačiu tai yra ir gera proga socdemams, nes na, jeigu nebus konkrečiose vienmandatėse ypač stiprios alternatyvos valdančiųjų kandidatams, socdemai dar labiau bus tas pagrindinis pasirinkimas. Pone Kalpokai, ir dar vienas dalykas, ką pasakė prezidentas savo interviu, tikiuosi, kad ministrai likusį laiką nedirbs atžagariomis rankomis. Tačiau ar yra tiek politinės valios, tiek laiko, kai kurias beje reformas turbūt dar galima sakyti pradėti, baigti. Ir kalbam apie daugybės sričių, švietimo, mokesčių, valstybės tarnybos. Yra ir nuogastavimų, yra net prašymų stabdyti. Kaip jūs matote galutinį šios vyriausybės darbų rezultatą, jeigu ji baigs darbą po Liepos mėnesio? Na, valstybės tarnybos reforma galbūt turi daugiausiai šansų esamoje situacijoje. Iš tiesų, su švietimo pertvarkomis mes dabar turim labai sudėtingą padėtį, kuomet viena vertus ir taip mokyklos signalizuoja, kad nepakankamai pasiruošta. Kita vertus, mes turim, aišku, laikinai einančią pareigas ministrę, kuri buvo įmesta staigai visą šitą situaciją. Mes turim labai didelį švietimo profsąjungų aktyvizmą ir čia iš tiesų labai sudėtinga prognozuoti, kuo visa tai baigsis, bet na, reikia turėti omenyje, kad dabar jau buvusi švietimo ministrė iš tiesų atsivedė pakankamai motyvuotą ir angažuotą politinio pasitikėjimo komandą, kuri vis tiek liks iki tol, kol vienu ar kitu būdu atsiras naujas švietimo ministras ar ministrė, tai ten ta kryptis greičiausiai bus išlaikyta. Na, o aišku, ta pagrindinė reforma, dėl kurios mes laužėm ietis pastaruosius mėnesius, mokesčių reforma, na, praktiškai galima garantuoti, kad šita reforma jau yra paskandinta ir, na, mums reikės laukti ir žiūrėti, ką šitoje vietoje pasiūlys nauja vyriausybė, kad ir kokia jo sudėtis ir kokiamis aplinkybėmis besuformuota ji būtų. Aš dėkoju Jums už atsakymus, kalbėjome su Vytauto didžiojo universiteto docentu Ignu Kalpoku.